Taigi, sveiki dar kartą su jumis Switch konferencija jaunimo dalis. O dabar toliau laukia dar vienas tikrai įdomus pranešimas. Jums pristatyti skaitmeninės kelionės ir darbo ateitį pranešimą kviečiu Tomą Gurvičių, skaitmeninį klajūną Dash skaitmeninės valiutos entuziastą. Trumpas aprašymas, tai remdamasis asmeninė patirtimi, Tomas papasakos apie paslaptinguosius skaitmeninius klajūnus bei sugriaus mitą, jog internete užsidirbti gali tik stiprus programuotojai. Apie sėkmės paieškas, skaitmeninio pasaulio pliusus ir minusus bei ryžtą sugrįžti į tėvynę ir kurti čia. Ar tikrai įmanoma praturtėti iš skaitmeninių pinigų ir Dash technologijos? Tomas gali patvirtinti, jog taip, tai įmanoma. Kviečiu Tomą Gurvičių. Ačiū. Labą dieną. Taigi, tema truputį ne visiškai tik tai... Oi, peršokom, kodėl? Aha. Žodžiu, tema skaitmeninės klajonės ir Dash aukso puodas, nes čia daugiau simbolinė to prasmė to Dash ir aš paaiškinsiu, kas tas Dash, ką jis man reiškia ir kodėl tai darbo ateitis. Žodžiu, kai aš buvau 13, aš gavau pirmą dovaną, kuri buvo esminės kompiuteris, o kai buvo 16, aš gavau antrą dovaną. Pirmą kartą išvažiavau keliauti į užsienį, tai yra į Vokietiją ir pamačiau visą pasaulį vienoje vietoje. Expo 2000 parodoje buvo 185 šalis vienoje vietoje. Ir mano galvoje tada įvyko Big Bang. Aš pamačiau, kad pasaulis toks įvairus, ten tiek visko daug. Ir labai supykau, kai per 3 dienas aš nesuspėjau visko pamatyti, reikėjo važiuoti atgal namo į Lietuvą. Ir aš užsibrėžiau, kad aš kada nors pamatysiu viską. Na, o kompiuteris irgi man, jo pagalba atvėrė tiek daug visko, tai yra buvo langas į pasaulį. Nors jis buvo toks lėtas, internetas buvo toks lėtas, ten viskas tai buvo lėtai. Ir nebuvo sistemų ten tų šiuolaikinių, nebuvo Facebook'o, nebuvo YouTube'o, Google, viskas buvo sudėtinga tenai labai rasti. Bet buvo langas į pasaulį ir per jį aš keliavau po pasaulį per internetą. Ir to pasiekoja rezultatas. Dabar esu apkeliavęs jau apie 50 šalių ir įgyvendinau labai daug savo svajonių. Daug dalykų virto realybę. Turėjau begalę potyrių ir turiu kalną atsiminimų, kuriuos galėsiu anūkam pasakoti. Bet žinokit, kai buvau mokykloje, aš nežinau, ko aš noriu būti. Mano močiutė norėjo, kad aš tapčiau daktaru. Mano tėvai norėjo, kad nebūčiau banditas arba bent jau nevykėlis. O aš tiesiog norėjau būti nepriklausomas. Ir kai man suėjo 19 metų, aš atsimenu, vasarai per tą patį internetą radau darbą Airijoje, išvažiavau dirbti į Airiją. Ten aš supratau, kas tai yra gyventi be tėvų. Kai reikia pačiam dirbti, uždirbti, pirkti valgyti, gamintis valgyti, pirkti rūbus, skalbti rūbus, sąskaitas mokėti. Nebuvo laiko, nelabai ir pramogom buvo laiko iš tikrųjų. Ir ten aš išmokau tokių visokių dalykų, kaip man tai yra daroma. Aš tada pradėjau būti dėkingas tėvam už tą, ką man jie davė. Ir po tokių pamokų aš po to persikėliau už 3 metų į Olandiją. Ten įstojau studijuoti tarptautinę vadybą. Ir pradėjau mokytis, kaip nuožmiai ir tikslingai sekti naujų tikslų. Pradėjau mokytis jau nebe dėl pažymio. Supratau, kad aš svetimo gyvenimo nenusirašysiu.
Nes vis dėlto, kad kažką pasiekti gyvenime, tikrai reikia sunkiai dirbti. Ir išmokau taip pat pakelti savo kartelę. Ta prasme, pakėliau savo standartus. Tinginystė dingo, reikėjo visą laiką stengtis, nuožmiai dirbti. Ir to pasiekoje aš už 4 metų įstojau į geriausią Korėjos, Pietų Korėjos, tarp kitko, universitetą. Ten išvažiavau pagal mainų programą ir ten supratau, kas yra konkurencija. Ten korėjiečiai grinai taip ir mokosi, žinokit. Jie visą dieną praleidžia bibliotekoje, užmiega, jeigu kompiuteris ten klaviatūros būna, net užmiega. Ir atsikelia toliau vėl mokosi. Ir man toje naujoje terpėje reikėjo kažkaip tai dar labiau pakelti savo kartelę. O pinigų dar tuo metu aš irgi neturėjau, kaip ir kiekvienas studentas. Taigi apsigyvenau pačiuose pigiausiuose įmanomose sąlygose. Tai va tas kambariukas, tai čia net ne mano kambariukas, pas mane buvo net nuotraukas neliko, bet ten buvo be langų net. Nes aš grįždavau ten tik pernakvot ir visą laiką leisdavau bibliotekai mokydamasis arba su naujais draugais kažkur keliaudavom, kažką patirt norėdavom. Ir buvo tikrai tų gyvenimo sąlygų nereikėjo. Plus maitinausi praktiškai vien ryžiais. Tam bendrabutyje, tai vadinasi Goshi Won, dar atsimenu. Ir tam būdavo ryžiai nemokami virtuviai. Visiems gyventojams bendrabučio. Tai jiems tikrai neapsimokėjo, kad aš ten gyvenau. Nes aš ten vien tik tais ryžiais ir maitinausi. Ir atsimenu, kai aš atradau kaiminystėje sushi restoranėlį. Tokio nelabai ypatingo sushi, vat maždaug kaip šitam paveiksliuke. Bet tai buvo sushi, jau buvo praplėstas racionas, jau nebuvo maista tik tai angliavandeniai kaip ryžiuose. Jau ir skonio kitokio turėjo. Ir aš tenai galėjau kiek tik noriu prisivalgyti ryžių, ten už kelis eurus. Tai va ten mano būdavo puotas, kas savaitinės tų ryžių. Žodžiu, dar labai norėjau pamatyti Japoniją ir Tokijų. Tokijus buvo tuo metu pats brangiausias miestas pasaulyje, bet aš vis dėlto užsibrėžiau, kad aš jį pamatysiu. Pasiplanavau, nupirkau pigius skrydžius, išsinuomavau hostelį patį pigiausiai irgi, o ten gyvenimo sąlygos buvo dar įdomesnės, pavadinkim. Ten įeinu į kambariuką ir ten gal kokių 12 žmonių, ten turbūt tokių keliauninkų apsistoja. Ir ten taip kaip lentynomis viskas, su užuolaidom apdengtom. Ir aš įlendu į tą mano lentyną. Antra, po manim kažkas miega, virš manęs kažkas miega, už mano kojų kažkas miega. Gerai, kad už mano galvos nieks neknarki. Bet ten aš miegodavau kaip užmuštas. Ir iš tikrųjų ten jaučiausi kaip karste, nes ten nelabai ir apsiverts. Nes aš visą dieną vaikščiodavau po tą Tokijų ir įsižiojęs, tyrinėdavau, kokios ten tos naujausios technologijos, kurios kaip panaudojamos. Ir plečiau akiratį. Ten jau tuo metu visi su smartfonais jau buvo, kiekvienas, visi važiuoja metro ir ten visi smartfonuose gyvena. Ir man tada kilo mintis, galvoju, kaip jie taip visi susikaupia ir ilgai dirba, ilgai mokosi, iš kur ta koncentracija pas juos? Gal medituoja gal? Iš tikrųjų, pradėjau domėtis meditaciją. Tyrimų mokslinių paskaičiau, tam pasirodo smegenų sandara keičiasi. Galvoju, medituosiu, pradėsiu medituoti. Radau Indonezijai meditacijos centrą. Ir pakeliu jau iš Korėjos, aš nukeliavau tą meditacijos centrą. Ten galima buvo už auką, paaukojus tik tai pinigų, nesvarbu kiek turi, aš jų turėjau mažai ir paaukojau. Galėjau 10 dienų gyventi ir po 10 valandų į dieną medituoti. Ir išmokau, kas tai.
Ir tada aš atradau ten labai įdomų dalyką. Aš supratau, kad aš esu ne tas, kas aš galvojau. Aš esu savo minčių kažkoks kratinys ir emocijų derinys, kuris reaguoja į pasaulyje, kas vyksta situacijas, visai emociškai. Ir per tas 10 dienų man pavyko kažkiek apvalyti savo galvą ir grįžau į Olandiją, ten pradėjau matyti, ne ką žmonės sako, o ką man jie sako, ta prasme, kokia potekstė to, ką jie man sako. Pradėjau matyti žmonių ketinimus, o ne tik elgesį. Ir pradėjau suprasti, net kai man meluoja, aš kažkaip pradėjau taip nereaguoti į tą jų melavimą, emociškai nesupykdavau. O, tai ir patys nesupranta, ką sako, ir kodėl tai daro. Žodžiu, Olandijoje pasikeitė mano mąstysena ir tada jau aš 26 būdamas suvokiau tokius 3 esminius dalykus iš savo gyvenimo patirties. Tai yra, kad esu pilnai atsakingas už save ir nėra kaltų. Jeigu kažkas netenkina, tai turi keisti save. Antra buvo dalykas, kurį suvokiau, tai kad situacijos yra tik situacijos, geras jos ar blogos. Jos yra laikinos, jos praeina. Nesvarbu, kad atrodo kartais pasaulio pabaiga viskas griūna. Ir trečia, supratau, kad galiu viską pasiekti. Jeigu tik tai labai to noriu. Tai va, turbūt tiesa yra tame kažkokia, jeigu čia viskas sproginėja. Žodžiu, ir pas tokį mane atkeliauja bitkoinas. Aš tampu nepriklausomai samdomų konsultantų, įstoju į magistrantūrą, bet vis tiek turiu laisvo laiko pakeliauti, nes dirbu internetu, susidarinėju savo grafiką, galiu pasiplanuoti, neturėti pas kažką į ofisą sėdėti. Ir pirmą kelionę buvo į Portugaliją aplankyti savo buvusį kursioką. Ir ten jo buvo draugas, kuris mane supažindino su bitkoinu ir kitom kriptovaliutom, skaitmeniniam valiutom. Ar kam teko girdėti apie bitkoiną? Gali pakelt rankas? Aha. O apskritai apie kriptovaliutas, skaitmeninės valiutos, kas tai? Aha. Tai įsivaizduokite, bitkoinas tai yra ta pirma skaitmeninė valiuta. Jis atsirado 2009 ir jis atsirado kartu su blockchain technologija. Tai blockchain technologiją galima būtų sulyginti su tuo sluoksniu internete papildomu, kuris naudoja tas pačius serverius, kompiuterius, ant kurio tas bitkoinas kaip koks e-mailas, pavyzdžiui, internete yra aplikacija, ar Facebookas. O blockchain'e gyvuoja, tarkim, bitkoinas, arba kitos valiutos, Dash, ir daugybė kitų, dabar jų yra šimtai. Ir jos visos yra iš tikrųjų dar, jos jau yra veikiančios, bet dar turi problemų įvairiausių ir priklausom nuo jų išsivystymo lygio. Ir žodžiu, aš per tą draugą supratau, kas tas yra blockchainas, tai mano praplėtė labai akiratį. Kažkaip supratau, kad tai pakeis pasaulį tikriausiai, kaip internetas. Ir pradėjau domėtis ir galiu paaiškinti trumpai, netechniškai, nes nenoriu jūs labai apkrauti. Principas blockchaino, kodėl tai yra tokia revoliucinė technologija. Ir paprastų transakcijos pavyzdžiui tiesiog papasakosiu, kad pavyzdžiui siuntėjas siunčia
bitkoiną iš savo piniginės, jisai turi piniginę susikūręs, jinai yra viešai matoma, prieinama, jinai egzistuoja tam blockchain'e ir jisai siunčia gavėjui, žino adresą gavėjui. Siūsdamas gavėjui, tame tinkle įvyksta, susikuria ta nauja transakcija, kurioje yra informacija, kur jisai siunčia, ką jis siunčia, kiek. Ir tame bloke tas blokas yra patvirtinamas viso to tinklo, visų tų serverių. Tai serveriai dar yra vadinami mineriais arba kasėjais. Nes jie iš tikrųjų dar ir uždirba palaikydami tą tinklą. Ir kai tik jie jau patvirtina, prisegamas yra tas blokas prie tos jau egzistuojančios blokų grandinės, kaip naujas blokas, jis jau visi patvirtina ir jisai nukeliauja gavėjai. Tai bloką, kodėl yra tai revoliucinė technologija? Čia gerai, mes į techninius dalykus labai nelysim, bet esmė, kad galima, visos transakcijos lieka tame blockchain'e ir jinai skaidri. Tenai yra skaidrumas ir jinai decentralizuota, jinai neegzistuoja, kaip, pavyzdžiui, centrinėse bankuose visa informacija, tik tai tenai guli ir ten keli žmonės tik turi prieimą, jie gali kažką pakeisti. O čia jinai egzistuoja visur, kaip internetas. Tu negali interneto atjungti viso, pavyzdžiui. Tu gali atkurti iš blockchain'o visas transakcijas, visą istoriją. Taip, kad tai iš tikrųjų ši technologija įgalina pasikeisti daugybę industrijų ir jį pakeis daugybę industrijų. Prie to prišoksiu vėliau. Bet dabar, pavyzdžiui, kaip pavyzdį, kodėl mane tai privedė prie to, kur aš esu, tai aš per tą domėjimąsi, per tą susidomėjimą tiesiog ideologinį, supratau, kas tas miningas, kaip ten galima kasti tos bitkoinus ir kitas kriptovaliutas. Ir man pasisekė, pavyzdžiui, su Dash. Aš dabar naudoju paprastą kreditinę kortelę, į kurią pervedu Dash, kurį aš gaunu tiesiog palaikydamas tą tinklą bendrą pasaulinį, ten tūkstančiai tų serverių. Ir galiu atsiskaityti kiekvieną dieną, pirkti maistą, gėrimus, taip toliau. Tačiau ta kriptovaliutos ir skaitmeniniai pinigai yra ne kiekvienam iš tikrųjų. Reikia būti neprisirišusiam prie pinigų ir siekti nuolatinio tobulėjimo. Nes aš supratau, kad tie dalykai, kurie mane sukūrė tokį, kokie esu, tie mano potyriai, vis dėlto įgalino labai taip nepasiduoti įvairiom manipuliacijom tose kriptovaliutose, nes tenai labai daug visokių dalykų dar neskaidrių ir neaiškių. Bet kas yra blockchaino didžiausias pliusas ir kuo jisai pakeis pasaulį? Jisai pakeis daugybę šiuolaikinių industrijų. Ten, kur šiuo metu dominuoja tarpininkai. Tai yra nekilnojamo turto industrija, tai yra sveikatos apsaugos sektorius, tai yra išsilavinimo sektorius ir daugelis kitų. Netgi balsavimas, pavyzdžiui, galės būti labai skaidrus, nes jis matys, kas balsuoja ir už ką. Įsivaizduokite, dar vieną pavyzdį duosiu. Kai yra daromas transakcija, pavyzdžiui, jūs siunčiate kažkokį video failą per Facebook'o Messengerį, tai jūs realiai siunčiate kopiją. Jūs nesiunčiate pačio failo. O blockchaino dėka jūs siunčiate tą vienetą informacijos, ar tai būtų valiuta, pinigas skaitmeninis, ar balsas. Jūs jį realiai persiunčiate, nes blockchain'ės yra perduodamas į kitą gavėjo adresą. Todėl sistema veikia decentralizuotų principų ir realiai jinai yra nenuhakinama. Ir nėra vieno kažkokio subjekto, kuris gali dominuoti, perinkti sistemą, ją nulaužti. Viskas veikia tokių matematinių principų. Dėl to jinai yra revoliucinė. Ir jūs dabar gyvenate
tais laikais tai tas blokčeinas tik tai kūrėsi. Taip kaip aš gyvenau, kai tas internetas tik kūrėsi, tas lėtas internetas. Blokčeinas, neaišku, per kiek laiko jis kaip įsivystys, bet jisai kūrėsi ir jis pakeis jūsų gyvenimą. Kardinaliai. Oi, čia peršakau. Žinokit, aš nežinau, ar jums kažkas sakė, bet jūsų kartai jau reikės ne vienos profesijos, ne 2, 3, turbūt čia daug kas tą minėjo, bet jums reikės pastoviai mokytis. Ir kitaip jūs tiesiog turbūt gyvensite tokiom sąlygom, kaip aš tam Tokijo hostelyje gyvenau. Nes jums reikės kažkaip tai prisitaikyti, o jūs nemokėsite prisitaikyti prie aplinkos. O ta aplinka keisis labai greit ir nepastebimai. Dėl to aš tik tai norėčiau palinkėti gilintis į save, į savo charakterį, į savo asmenybę, ieškoti, kas jums patinka, kodėl jums patinka. Ir tai daryti. Man prireikė daug metų, daug laiko, irgi daug sunkaus darbo. Kažkaip priėjau prie blokčeino, bet tai nėra čia mano vienintelė kažkokia tai sritis. Aš suprantu, kad man reikės visą laiką mokintis ir adaptuotis. Tiesiog kažkaip pavyzdį pateikiau dabar blokčeiną. Ir vis dėlto dar nepaminėjau svarbaus momento, kad kai aš tapau to taip vadinamų skaitmeninių klajūnų, pats to nesuvokdamas, nes svajojau to, labai norėjau tiesiog keliauti kur noriu, taigi tai faina. Visą laiką kur nors prie jūros ar dar kažkur. Bet nesupratau tų minusų to gyvenimo būdų. Tai yra daug pliusų, taip. Bet lygiai tiek pat ir daug minusų. Ir va, aš praleidęs kažkur tai, dabar paskutinius turbūt 3 metus tokių neturėjau realiai namų pastovių. Ir turėjau tokią vat kelionę, kurios įspūdį norėčiau pasidalinti. Tai vyko šiais metais. Ir va, spėjau pagauti tokį video, selfie. Galima užleisti? Taip. Video. Kraunasi, tai dar vis lėtas, vis dėlto kompastas, gal iš 90-ųjų. Jeigu nepavyksta nieko tokio, aš galiu papasakoti, kas ten įvyko. Esmė gerai, neleidžia. Esmė tame, kad aš keliaudamas iš Kambodžos į Vietnamą, įlipu į lėktuvą ir ten mane pasitinka lietuviški pranešimai per mikrofoną. Aš apsidairau, visur vien azijiečiai. Ir mane staiga suima toks stiprus jausmas, kad aš noriu namo, noriu pas mamą. Na gal ne visai pas mamą, bet noriu namo. Ir aš, visą pasaulį keliavęs, esu apie bitkoinus sužinojęs, vos nežuvęs įvairiausiose kvailiausiose ir žiauriausiose turbūt situacijose, kokie tik tai galima įsivaizduoti savo košmaruose. Ir nieko, aš čia bliauno šaroju, bet su šypsena, nes suvokiu tai. Ir esu toks dėkingas va šitom stiuardesėm, kurios man padarė tokį surprizą, kažkur užkampį Azijoje. Nes jos pamatė mano vardą ir nusprendė, kad pasitiks, taip, lietuvių, tautietį, irgi namų pasilgusios. Taigi, ir štai dabar aš čia, naujas aš, nauja Lietuva, nieko nebeatpažįstu, bet internetas tai greitas čia dabar. Ir žmonių talentingų tai čia daug. Ir tiek čia galimybių ir masė potencialo.
Ir čia yra Switch, kurioje gimsta nauji verslai ir idėjas. Ir čia yra Antanas Guoga, kuris nieko negaili, kad vyktų tokie renginiai kaip Switch. Ir aš tikrai labai norėčiau, kad Lietuva taptų ta pasaulio šalim, kuri visame pasaulyje būtų minima kaip pažangiausia aukščiausia technologijos. Ir nesvarbu, ar jūs liksite, ar iškeliausite. Nes visas pasaulis egzistuoja internete. Bet žinokit, pačios aukščiausios technologijos ateina tik tai pas tuos, kurie yra tam pasiruošę. Ačiū.